Bet Safe LKL užribį pradeda paprasčiausias užribis. Elementarus ir dažniausiai nesudėtingas žaidimo komponentas. Tačiau tik ne per Renaldo Seibučio pamainą. Iš simptomų matau, kad Ausijas yra pasigavęs kamuolio išsimetimo gripą. Iš Klaipėdos keliamės į Prienus, Laurynas Samėnas patikrino, ar saugiomis darbo sąlygomis darbuojasi LKL komentatoriai. Du amžini neatsakyti sporto klausimai. Kas yra nuošalė ir kas yra pikenrolas? Gintautas Matulis tobulai atliko pusę darbo. Žaidžia su dideliu, didelis stato užtvarą, mažiukas išlenda, jis lieka laisvas ir metimą arba perduoda perdavimą dideliam. Utenos Juventus simbolis Žydrūnas Urbonas dėl pirmosios pergalės sutiko paukoti net švarką. Visgi teisėjų tokia auka visiškai nesužavėjo. Žydrūnas Urbonas karščiuojasi. O štai Kazys Maksvytis buvo ne tik sutiktas, bet ir išlydėtas galingomis ovacijomis. Kazys Maksvytis į Panevėžį sugrįžta su diskvalifikacinė pražanga. Broliai Lavrinovičiai visada žavėjo savo atvirumu, bet šį kartą viskas pasiekė dar aukštesnį lygį. Ką reikėtų pagerinti antrojoje rungtynių pusėje? Ne, nieko, nu, elementariai, užpult ir apsigint. Vakar buvo video peržiūra Žalgirį ir pažiūrėjau, kaip Žalgirį žaidžia galinkai Antanas ir Paulius, ir susuko vidurius ir paleido, negaliu treniruotis ir žaisti. Išsigandai ir šiandieną brolius turės atidirbti už du. Jo. Beje, Šiaulių talismanas metė puikų iššūkį kolegoms iš kitų miestų. Ar dar yra nors vienas talismanas, kuriam pavyks tai pakartoti? O čia Kazys Maksvytis, negalime išversti iš lūpų, ką jis kalbėjo. Tai gera širdis iš Darbėnų. Make sure you follow Lithuania Basketball League Twitter page.